sakai, kokį aš pasidariau patranką, po to tobulintą. Aš moku už trigerą video. Storiją galėsiu palikti apačioj, description'ui. Čia jisai padarė su vienu tantį bloku. Aš su dviejais. Šitą išmeta nei ten aukštai, bet čia tiek aukščiau nei tam. Ten matot, kitą aš padariau. Šiek tiek, ne, šiek tiek stipresnį, kad galim ir trys blokus. Taip, arba keturis net, jeigu ir atstovus pasieks, tai pavyks. Šitą išmes aukšteliau. Ir šiek, aišku, lagina. Čia atėjo tiesiog dviejų aukštų. Rytą. Aišku, aš nerodus kaip jūs rodyt, patys sugalvosit, padarysit. O čia yra 3 aukštų. Ir dar aukščiau išmeta. O čia tinti blokai nesudėti, mes sudėsim. Sudėsim tinti blokus. Aišku, gal aš tai gerai sunka, ar savo iškančios, bet tai viskas veikia. Na, ačiū. Nu, aukšteliu, ne. Žinau, toks mechanizmas. Čia. Taip, šito trumpų video. Baigiu. Šitą video. Pažiūrėkit kitus video, kiek atos video. Ir